Tik laiko klausimas, kada atsiras viską nušluosinti, visiškai nepopulistinė, realiai, realiai žmogui skirta Laisvės partija. Balsuok už Laisvės partiją. Kol kas pati geriausia, nes kol kas neapsikiaulinusi. Mažinsim korupciją. 96% yra labai daug, jeigu ką. Priversime BMW rodyti posūkius. Užtikrinsime plastinės operacijas basetams. Daugiau jokių liūdnų šunų Lietuvoje. Įteisinsim trigubą pilietybę. Jei paeis, įteisinsim ir keturgubą. Pakelsim švietimo lygį. Mokyklos turės įsikurti nežemiau 4. Laisvės partija. Bandyti, leisti, edukuoti, teisti. Bus normaliai. Laisvės partija. Sakyk tulpė. Mes narius jau renkam. Kol kas sunki. Aš esu ir mano šuo. Bet čia girdai dėl to, kad dabar geri orai, žmonės į laukus išėjo, viskas pajudės vėliau.